Ko lauki, Mickau? Kur važiuosim? Prie rūros. Prie rūros. Prie rūros. O štai ir manasis Sputnik 3000 GT-RS, 4 varomi beveik, iš tikrųjų tik 2. Čia visa manta. Tikiuosi atlaikys kelionė iki jūros. Kur esam? Pilis? Panemunis. Ką tu? Eik, pafilmuok jo Charkov kujosipied kujot ženkliuką. Čia kaip nuo saldainio krekždutė. Laimėjai, valgintis laimėjai. Taip, mūsų mechanikas. Ar tai tamsta jūsų dviratis? Mano. Vaidas prapilso padanga. Tai va, reikia dabar sporyt, ar mes spėsim suklijuot padangą iki atvažiuo žiekt. Aš manau, kad nespėsi. Nu, aš tai sporyti, kad spėsi. Nes jo dar nesimak. O, gliukozės biški, kad neištiktų koma, kaip sakė daktaras. Retinas. Atvažiavom prie Norfos. Gerai, kad pasakėjai. Žiekas, tai žiauri piktas kandėl. Palauk, aš jai kodai išsitrauks. Apie tai irgi sklis legenda. Legenda apie Žieką, kad jis nemėgojo visą parą. Aš tai varnį. Čia tas, kur suvalgi ir skraidyt, po to pradedi varnių šalį. Kur atsikandė ir spaudė ir šūdą. Ką darai? Statysim palapinę. O čia. Man leido pafilmuot, ką jie daro, tai aš filmuosiu, nes dabar 3D ir buvo vienas, o aš brigadyrius bus. Čia tipo bus laužas, nu, jo, koks gražus. O va Mickus tai kažkur ten velniauja jau. Viena palapinė, aišku, iš to žymiai geresnė. Parodik, va. Va, Tomas apšyko, va, čia. Ui, Tomai. Žiekas, Žiekas. Sustavom viešpiliai. Užkandot vyrai. Jo, važiuosim toliau. Kaip laikotės? Hebra nusipirko žuvies grybo. Rusnė. Legendinė žuvies. Žiūrėk, tu juos praminėm 102 kilų ir mielaus išgerti nebegaliu. Visi pavargo nusmygė. Jo, šiandien antrą dieną kaip minėm. Lemas sunku buvo. Sunkiau negu vakar. Žiūrėk, aš šiandien gerai varė. Tsunamis užkniso visus.
Spaudė ten dugnais. Nes... Vienas tik dabar stovi, jau visi no. Nespaudė dugnais. Jisai vaidina kažkokį čia tipo herojų, čia dabar stovi stolum. Jisai daug pakelia kilometrų, daug kalaus pakelia. Iš pavargęs jau nuo tokių vėrelių. Kaune prisižiūri tokių šilutį, tokie patys visi čia. Bet Ignas sakė, kad po kelias galėsiu vienis traukyti su subinė. Tas mane pagudžio ir dar rieštus galėsiu gliaudyti. Pasitipiau dvi kojas jau, iš dviejų galimų. Pagaliau pašikau. Vakar važiavom, privažiavom Jurbarką, permiegojom. Tai vakar jie gerai važiavo. O šiandien matyt, labai pavargo miegodami. Tai dabar dar labiau pavargo. Bet šiandien irgi gerai važiavo. Tai va atvažiavom į Šilutę, nuvažiavom į Rusnę, suvalgėm žuvį, grįžom, pavalgėm, pagėrėm ir dabar visi nuėjo miegot. Bet va aš dar nenoriu miegot, o jie jau nori miegot. Nešviesk man į akis su savo ta pyderiška šviesele ir tuo savo lazeriuku laser bojaus. Šiaip irgi žiūrėjau viskas fainai, esu patenkintas. Vakar Jurbarkė labai gerai pačilinom. Šiandien mačiutė svetingumas veža. Pas mačiutė visi normaliai valgė, mažiekas vienintelis šūdą valgė, bulvės kažkokias. Šiaip tai jėga. Šiaip galiu pasakyti, kad labai jėga hebra susirinkusi. Nei pykomės, nei nieko. Šiaip susimušėm. Labai čilas. Šiandien reikia nuvažiuoti iki Klaipėdos. Tada po visų Akropolių ir Magdakų persikelti į Smiltynę, nueit ant molo, ten išgert alaus, gerai išgert alaus, ir tada važiuoti iki Juodkrantės, ieškoti kempingo. Nu, išvažiuojam. Nusipirkom po kepurę, aš ir Tomas. Ateik arčiau. Pasrodžiu uodegą. Kur mes? Oh, yeah. Štai ir Mickievič. Atvažiavo. Beveik. Gyvensim kaip ponai, turėjom kempinti. Jo, dabar gyvensim kažkur, tai pigiau kažkur. Išėjo, mum išėjo pigiau negu kempinimas. Nu, dar turėsim. Awesome. Šiaip nusip... žvėris čiūjų. Bet turim tokius apartamentus, už tą kartą buvo minti tie. Tomas nejaučia kojos, Vaidas nežinau ko. Visko Vaidas, Ignas. Ignas prigėrės, jam gerai. Keturios lovos. Būsim čia dvi dienas. Dvi dienos. Ir čia taip krūtai, nes keturi čiūvai. Nes yra stogas, ir yra elektra, yra virdulys, yra kriauklė, yra stalas, yra grindys ir yra sienos. Kiek yra? Kiek valandų? 9:02. O čia vis tiek reikės tiek keltis. Nu. Žiūrėk, kas dar miega. Pačio ryto pradėjom gerti, neaišku, kuo tai pasibaigs, bet tikimės, kad viskas baigsis laimingai. Tikimės, kad nesupinkam promiliam grįžim iš lygo. Nes šiandien nereikės važiuoti mašinų keliais, viskas bus tik dviračių tokia, tai niekas negalės partrenkt. Ir visą dieną bičinsim. Galima pradėti nuo ryto gerti augų. Matu esam 357 km nuo namų. Toliau nevažiuosim, čia yra tolimiausias kelionės taškas. Dabar važiuosim tik atgal. Esam, kur mes esam? Parnidžio kop.
čia nudistų pležas. Tai galėsim nuogi maudytis. Tai noriu pamatyti gurizino be kelių. Nes pasakyti, trautai būtų aplink kelių. Ką? Ką jūs bijo dabar, kad seniai be kelnių? O tu nebijai seniai be kelnių? O tu bijai manęs be kelnių? Ne. Nu tai ir viskas. Bet aš bijau jo. Mercy at my feet. When I see you pin her charms. Ką valgai? Visą verčią vakarienę. Tomas čytas, ką? Be mūsų vakarienė. Ir taip kiekvieną dieną. Maroziškai atrodom, sakė. Spjaudom siemkes, geriam alų. Jūs davojam praeivis. Pakeliu į Klaipėdą, išsukom į negyvasias kopas. When I go across that river, she is comfort by my side. Kur mano tikėjimas šventas ir kaip aš norėjau supūti ir man tada jis tapo karštas. Bet jo pūtė tapo beskausmė. Jo pūtė tapo. Kai jis apyžo tą krūmą, erškėčiai tai liepom žydėjo. Ir tada nuskyniau aš gėlę, ir jos burnoje neturėjau. Ir tada man laukas be kraštis. Ir gėlės atrodė beraštės. Bet kai tu ten vėl stovėjai, gimtiniai vėl pūsdavo vėjai. Ir kai tada pūtė tas brizas, užėjo tau eilinis kaprizas. Tu nieko vėl nebenorėjai. Alaus burnoje dar turėjai. Ir tada išgėrėj dar antrą. Ir širdis vėl tapo bejausmė. Bet aš nejaučiau tavo skausmo. Ir gėriau tą trečią bejausmis. Ir tada vėl mes vėl suėjom. Galvoj tada švilpavo vėjas. Ir aš tavo kūną vėl šil. Jaučiau tartum rūbų spintą.